Labiausiai norisi ištaisyti klaidas, kurios buvo paskutinėse varžybose. Tai visi turbūt matė ir mes patys suprantam, kad Williamsui leidome mesti 3 tritaškius. Neleidome mesti, bet paprasčiausiai gal šiek tiek buvo pritrūko koncentracijos ir įmetė. Mes žinom, kaip agresyviai gali žaisti ir kaip rezultatyviai Lietuvos ryto komanda, žinojom. Tai pradėjom nuo didesnį dėmesį skirti, kad nemestų į krepšį su dideliais kitaip tvarkytis. Tai aš galvoju, kad viena iš sėkmės priežasčių buvo, kad neleidom Lietuvos rytui žaisti tokio jų norimo atakuojančio krepšinio. Aš nebijau pasakyti, jeigu varžybos laimi vienu tašku, tai yra ir nemaža dalis sėkmės. Taip kad fortūna galbūt atsisuko į mus. Už vyrų tą kovingumą iškrito aukšta ūgiai, bet vyrai kovės, tai pirmiausia noriu padėkoti už jų tą tokį, nu, tikrai sunku, gerą darbą ir už tos nutarimo arba sugalvotų mūsų užduočių vykdymą gerą. Iškritus centrams Vasilius, dar geriau buvo rungtynių pabaigoje toks Aš jau būsiu toks nuobodus, kai pasakysiu, kad kas nors atsitinka negerai, pritrūksta kokio žaidėjo, žaidžia mažesnė, nu, mažiau žmonių turim, tai kažkodėl tai geriau tada gaunas, tada mobilizuojas. Aš galvoju, kad čia irgi turi kažkokią įtaką, nu, nebėra kam žaisti, kada žaidi ten ketvirtoj pozicijoje, galbūt, nu, netoks dėmesys ar dar kažkas, o dabar žmogus mato, kad reikia imtis atsakomybę ir kažkaip atsiranda tų jėgų ir tikrai gerai dirbo, geriau, negu kad žaidė prieš tai. Treneri, kaip reikia laimėti su 23 klaidom ir varžovų net kiek čia 21 atkovotų kamuolį puolant? Mes laimėjom kamuolius Panevėžy, bet pralašėm rungtynės. Mes nepataikėm ne vieno tritaškio Mindaugo taurėj varžybose, bet laimėjom, taip kad čia sportas tuo ir įdomus, ar to, kad jame netrūksta paradokso. Tokių rodos čia logikos trūksta, bet tuo jis ir traukia milijonų žmonių, tuo jis ir žavė ir būtų viskas aišku pagal sudėtis ar dar kažką, pagal statistiką, tai tada tiek nesidomėtų sportu. Ar galima Juventus laikyti tokia neprognozuojama komanda? Pralaužėt iš 5 vos nevykdo? Ne, mes. Nesakyčiau, kad mes neprognozuojame, mes paprasčiausiai nesam tokie susižaidę, tokie patyrę žaidėjai, kad galėtume skaityti, vykdyti viską, kaip kas atsitinka. Pas mus taip gaunasi daugiau, kad mes turime improvizuoti, nes va tokia situacija verčia, mes ten ar mūsų derinius nuskaito, mes mano tokia mintis, kad nereikia bijoti duoti žmonėm laisvės ir Džemaras ne vieną kartą yra laimėjęs rungtynės, kada būtent individualus galima daug ką sugalvoti, bet kada žaidžia ten grupė žmonių ar kokį derinį, viską galima nužiūrėti, nuskautinti ir paskui daryti išvadas. Bet kada žaidžia vienas prieš vieną, tai čia sunkiausia. Ką jis dabar darys, kuris veršės, tai džiugiuosi, kai jis nepabijojo imtis iniciatyvos, tai ir gerai baigės. Dainiui šiandien sukanka 40, apskritai Lietuvos krepšinio lygoje nelabai pamenu 40 metų žaidėjų, kur jo paslaptis jūs įskaitė, bet kur matė? Na, man smagu, kad šiandien dienos pergalė tokia sutapo su jo gimtadieniu ir prieš varžybas direktorius Eimantas sakė, kad mes niekada šitoje salėje nesam laimėję, ką bežaisime, ten ir Perlas dar sakė žaidė ir mes nesam laimėję šitoje salėje. Tai trenerį labai jau sunku tai prognozuoti, kad Dainiui galėtume padovanoti pergalę būtent pirmą kartą, kur nesam iškovoję, su kuo reikia vis laik tikėtis. Dainiaus paslaptis yra paprasta. Visų pirma, jis turi būti dėkingas tėvam arba, kaip pasakyti, gamtai, kad davė tokius genus, kur žmogus nesensta. Kitas dalykas, jo toks susispyrimas arba priežiūra. Nieko nėra paslaptinga. Aš esu matęs ir daugiau žmonių. Ypač Japonija sportuoja 48 metų, aš netikiu, sakau, negali būti, jis man dvigubai jaunesnis atrodo. Tiesiog sportuoja ir sportuoja žmogus, jis neleidžia savo pasenti. Sveikata arba, kaip aš sakiau, dėkoti gamtai, kuri davė tokį kūną, kuris nesudyla.
didelis noras ir pagimdo tokius žaidėjus.